Rizikos pirkti šunis yra ne tik iš daugintojų, bet ir iš veisėjų. Apžvelgsime konkrečią situaciją su faktais ir įrodymais. Štai čia Lietuvos kinologijos pasisakymas. Duomenų bazėje nurodyti 2 savininkai, jokių sutarčių neteiksime, nes šie 2 asmenys jau porą metų liejasi ir periodiškai nustampa tai vienas, tai kitas, o priežastis netvarkingai užpildyta perdavimo sutartis. Jei bus teismo nutartis teikti dokumentus, mes viską pateiksime. Valstybinė maisto veterinarijos tarnyba nurodo dar daugiau trūkumų, veisėjas išdavė netvarkingus, blogus augintinio dokumentus. Kai tai buvo prašoma padaryti pas veisėją, veisėjas kategoriškai atsisako tą padaryti. Ir civilinėje byloje, kurioje reikia dar kartą įrodyti, kad tu esi šuns savininkas, nors tas yra ir nurodyta sutartyje, teismo yra prašoma iškviesti liudyti veisėją, bet teismas, Vilniaus miesto civilinių bylų teisėja, atsisako tai padaryti. Tai gaunasi, kad niekas negali išspręsti blogų dokumentų išskyrus teismą, tačiau ir teismas to dalyko netenkina. Na ir pabaigai desertas. Štai čia melagingas veisėjo pranešimas, kad jūs šuns dokumentuose kaip savininkas esate įrašytas per klaidą. Po 9 mėnesių veisėjas nusprendžia rašyti melagingus parodymus, nusprendžia rašyti melagingą pareiškimą Lietuvos kinologijai. Taip pat informacija yra ir policijos bylose, teisminiuose procesuose ir pasirodo, kad tai yra visiškai legalu. Jeigu kada nors pamatysite, kad veisėjas rašo melagingą informaciją, kad jūs dokumentuose įrašė per klaidą, tai nėra jokios nei administracinės, nei baudžiamosios atsakomybės. Tai yra legalu. Ar tai normalu teisinėje valstybėje? Be abejo, kad ne.